Labas vakaras visiems. Aš esu Emilis ir šiandien apžvelgsime etapus, kuriuos visi praeiname. Arba sakyčiau, daugiau ar mažiau visi praeiname. Kai pradedame aktyviai tvarkyti savo finansus. Kadangi geriausia mokintis iš svetimų klaidų, šiuo atveju pasinaudokit progą, tai šiandien kartu apžvelgsime, kaip atrodo kelionės pradžia link investavimo. Ir tuo pačiu, kas vyksta, kai jau pradedame investuoti. Tuo pačiu keista pagalvoti, jog dauguma žmonių visgi žino apie didžiąją dalį rizikų ar ką iš tiesų turėtų daryti su savo finansais. Bet vis tiek ignoruoja tai ir pasirenka sėdėti kambaryje su liepsnojančiu laužu vidury. Jie to paties kambario. Panašiai kaip mažam vaikui sakytum, nelies puodo, nes karšta. Žinoma, tik nusisukus, tas pats vaikas iškart griebs už to paties puodo ir nustegins ranką. Iš tiesų nėra to blogo, kas neišeitų į gerą šiuo atveju. Dabar jau tikrai žinos, kad karšta ir daugiau nelies. Taip ir su mumis kartais priimame tragiškus sprendimus lygioje vietoje, todėl visada yra gerai mokintis iš svetimų klaidų. Tuo pačiu kartais pasimokinam ir iš savų. Kadangi investavimas iš pradžių gali atrodyti kaip minų laukas, gerai yra turėti tokį žemėlapį, kuris padės neužlipti ant minos. Šiame video ir kalbėsim apie žingsnius, kurie padės išvengti minų lauko ir nudegimo. Na, mes suskirstysim 12 etapų į tokius 3 skyrius, tai šokam į patį pirmąjį. Natūralu, kad pradedam nuo pasiruošimo. Tai pirmas etapas, kurio reikia siekti, kai norime pradėti investuoti, yra pradėti užsidirbti pinigų. Tikėtinai nustebinau, o gal ir ne? Jei neturime bent vieno pajamų šaltinio, tai apie kokias investicijas mes kalbame? Neturint pinigų investuoti tiesiog fiziškai neįmanoma. Jei turime 2 ar 3 pajamų šaltinius, arba galime kelti savo kvalifikaciją, arba pereiti į geriau apmokamą darbą, kur uždirbame dar daugiau, nu tai čia tik papildomi pliusai, kurie padeda mūsų investiciniam kapitalui įgauti vis didesnį pagreitį. Antras etapas, dažniausiai mes gražiname visas skolas su didelėmis palūkanomis. Paskolos su išimtimi ties būsto ir studentų paskolom paprastai suteikiamos su gan didelėm palūkanom. Vėl čia kredito kortelės, vartojamos paskolos, visokie bobučių paskolų sprendimai, čia vienas, neatsimenu kaip ta greitųjų kreditų servisas vadinasi, bet žinot apie ką kalbu. Bet kas su didelėm palūkanom tirpins mūsų santaupas daug greičiau ir neleis pradėti investuoti. Kad mūsų pinigai uždirbtų mum pinigus, o ne mes dirbtume jiem, čia ir gražiname tas prabangias skolas. Aš šiuo atveju skaitau viską, kas daugiau negu 5%, jau reikėtų svarstyti, ar norite gražinti ar ne. Ypač jeigu viršijam 10%, tai beveik garantas, kad galbūt vertėtų sugražinti paskolą pirmiau negu investuoti. Trečias etapas - pradedam taupyti. Nes bet koks investavimas pirmiausia prasideda nuo gebėjimo išleisti mažiau nei uždirbame ir atsidėti dalį pinigų. Jei nepasirūpinsime, kad kiekvieną mėnesį turėtume atliekamų finansų, ką mes tada investuosime? Idealiu atveju turėtume sutaupyti bent 10% savo atlyginimo. Jei tiek neišeina, ne problema, net ir 5 eurai geriau negu nieko, ir čia tas lašas po lašo ir akmenį pratašo. O iš tiesų tiesiog bildina tą įprotį ir atsidinėt vis daugiau. Esmė yra tas įpročio ugdymas. Bet mes netaupiame tų pinigų ir laukiame mėnesio galo. Pats puikiai žinau, kaip pinigai sėdintis banko sąskaitoje gali netikėtai ištirpti, nes kažką radome pardavimuose su tam tikra nuolaida. Mes tos pinigus turėtume iš karto atskirti, vos tik gavę atlyginimą. Taip užtikriname taupimo įprotį. Tam šiaip puikiai tinka atskiros sąskaitos, tiesiog pervesti jas ir viskas. Gerai, šokam į antrą skyrių. Investicijos prasideda būtent nuo 4 etapo. Kalbant apie tai, ankstesniuose 3 etapuose nereikėjo būti ekonomikos daktaru, kad juos įgyvendintume. Viskas savaime, aišku, uždirbame pinigus, apmokame skolas ir taupame. 4 etape irgi nereikės būti ten ekonomikos daktaru, bet etapas jau yra gerokai svarbesnis. Tai turėtų būti savaime aišku, bet dėja taip nėra. Mes pradedame investuoti, nes kitaip mūsų santaupos degs infliacijos laužė. Turbūt puikiai atsimenate, kaip infliacija siautėjo vos prieš metus su pusę, kai turėjome virš 20% infliacija. Ir jei mūsų pinigai nedirba ir tiesiog sėdi metai iš metų, jie vis labiau nuvertėja. Tai čia akcentas pradėti investuoti. 5 etape mes matome, kad per daug neturėtume apsikrauti. Mano manimu, investavimas neturėtų užimti daugiau negu 1 valandos per mėnesį, o kartais net mažiau. Mes nespekuliuojame į ten kripto ir neinvestuojame viso savo kapitalo į kažkokią nežinomą akciją. Nekišame visų savo pinigų į artificial intelligence ar dar kokias kitas madingas investicijas. Mes naudojame paprasčiausiais ETF-ais, pasirenkame diversifikuotus fondus, kurie puikiai išskirsto mūsų riziką, žiūrime į tą ilgąjį laikotarpį, išnaudojam sudėtinės palūkanas ir nesikrauname per daug dėl rinkos sviravimų arba ten kažkokių kompanijos stebėjimų, nes ETF-ai realiai rebalansuoja savo portfelius už mus. Nors iš pradžių tai ir gali atrodyti kaip nedidelė grąža, bet per ilgą laikotarpį sudėtinės palūkanos vis tiek mums duos labai didelius rezultatus. Atminkime, kad ilgas laikotarpis rinkoje visada laimi prieš rinkos spėlionės. Dabar jei pasieksite tik 5 etapą savo investicinėme gyvenime, galime save jau labai tikrai sveikinti ir paploti. Vadovaujamės
sveikų protų ir pasieksime tikrai gerus rezultatus per laikotarpį. Čia reikia tiesiog disciplinos ir tiesiog laiko. Bet nuo šio etapo prasideda minų laukas, kurio ir bandysime išvengti. Tai papasakosiu apie trečią skyrių, kur yra lošimai. Tai šeštas etapas. Pradėjome investuoti ir jaučiamės puikiai, sėdime ir galvojame, pala. Nuo 8-12% metinis augimas? Gi nesąmonė. Pradedam nagrinėti alternatyvas. Pilna akcijų, kurios auga vos po 100% per metus ir daugiau. Tai ta pati Nvidia, apie kurią dariau atskirą video, daugiau nei 2 išaugo. Prisipirksiu pavienių akcijų ir jau po metų, na gal 2 išeisiu į pensiją. Problema tame slypi, kad efektyviai investuoti į pavienas akcijas dažniausiai mums trūksta žinių ir mes tiesiog spekuliuojame ir dedame savo pinigus ant ruletės raudonos ar juodos spalvos. Tai kokių žinių, Emily? Viską gi per Google rodo. Deja, jei pamatome kažkokias žinias apie kompanijas, kurios gali stipriai paveikti jų akcijų kainas, tai dažniausiai reiškia, kad jau vėlu išnaudoti tą galimybę ir mes tikrai negausime tokios gražos kaip specialios finansinės institucijos, kurios sužino naujienas gerokai prieš mus. Paraleliai 7 etape atsiranda dar daugiau minų. Daugelis ne tik žais su akcijomis, bet ir gali pradėti naudoti tam tikrus svertus. Tai yra, užuot užsidirbę 1 eurą už kiekvieną 1 eurą uždirbtą iš investicijos, kai akcijos pakyla, uždirbame 10. Wow, šaunu pagalvosite. Jei manau, kad akcijos kils, kodėl turėčiau neuždirbti dar daugiau? Nes jei akcija kris, prarasite gerokai daugiau. Turėdami 10 kartų didesnį finansinį svertą, jei akcijos nukris 10%, prarasite visus savo pinigus. Dings tiesiog visi pinigai. Prekiavimą su svertais palikime investavimo ekspertams ir tam tikriems azarto ištroškusiems žaidėjams. Tiesa, statistika rodo, kad ilgalaikėje perspektyvoje ir tie patys profesionalai pralaimi šitoje sferoje. Ir čia dar viskas nesibaigia. Judam prie 8 etapo. Paprastai po sverto prasideda opcijos ir ateities sandoriai. Čia galime labai stipriai prasižaisti. Ir perkant opcionus dažniausiai mokame tik už sandorį ir sąskaitoje turime turėti nepilną sumą reikiamą sandorį. Čia tam tikra klaida daroma tam tikrų žmonių. Problema, kad opcionų sandoriai yra perkami po 100 vienetų. Tai yra, jei perkame vieną tą opcioną, kad ir už tą pačią Nvidia, mes efektyviai perkame ar bandome parduoti 100 Nvidijos akcijų. Pats kontraktas gali kainuoti lyginamai mažai ir čia atsiranda tam tikri saugikliai, kad bent dalį kapitalo jūs tikrai turėtumėte turėti. Čia yra aukštos rizikos įrankis. Pagalvokite taip, jeigu jums priverstinai reikės pirkti tą 100 vienetų, tai jūs turėsite išleisti 60 tūkstančių savo kapitalo. Tai viskas gerai, jeigu pas jūs diversifikuotas ir milžiniškas portfelis ir jūs iš tiesų sugebate toleruoti tokią riziką ir suprantate šitą įrankį. Bet akcentuočiau, kad čia yra rizika visiems mažiems investuotojams. Tai bendrai vienas iš investicinių įrankių, kuris tikrai nei geras, nei blogas, bet kartais mes tiesiog užlipame ant tų minų, kai nemokame ir nežinome, kaip jo naudotis. Gerai, 9 etape prasideda įvairūs sudėtingi produktai. Tai čia mes pridedam papildomus ten CFD, pradedam atvirkštinius, sintetinius ETF'us ir kitaip generuojamus, sakykime, žaliavų pasirinkimus ar dar kitų produktų pirkimus per biržą. Visa tai gali sukelti ne tik papildomą galvos skausmą, bet ir didelius nuostolius. Jau minėjau, mano nuomonė, investavimui reikės valandos per mėnesį ir mes norime, kad mums laikas grįžtų, o ne papildomai savai darbintume papildomai veiklai, kuri net nebūtinai yra efektyvi. Į 10 etapą pasižvalgom jau kaip ir lyginamai aišku, nes žmonės pasižvalgo į mokesčius, uždirbę pirmus pelnus per akcijų biržas ar dar kokius kitus įrankius ir sako, pala, aš nenoriu mokėti mokesčių VMI, norisi kažko, kas ir uždirba daugiau ir gal net čia nepamatys kažko VMI. Tai noriu nuliūdinti tam tikrą publiką, nes su VMI reikia atsiskaityti visą laiką ir negalvoti naiviai, kad galit kaip nors prasmukti. Tai šitas pavyzdys bent jau už patirties dažniausiai galioja kripto rinkai. Žinoma, tai gali būti dar vienas puikus įrankis, bet šios rinkos esmė yra, kad ji nėra reguliuojama. Todėl turėsite labai atidžiai stebėti, kas, kur ir kaip. Todėl kripto šiaip brokeriai dažnai ima bendrai daugiau už visas operacijas, kas irgi trikdo mūsų santaupas. Ir kadangi rinka nėra reguliuojama ir vaikydamiesi pelno, mes labai dažnai dėl edukacijos trūkumo pakliūname į apgavystės ir tam tikrus pastus. Gali tekti atsisveikinti su savo uždirbtais pinigais, jei teisingai neišsirinksite į ką ir kur investuojate. Tai pasigūglinkite tuos pačius FTX arba Binance skandalus praeitais metais ir manau tikrai rasite tam tikrų pavyzdžių. Gerai, ateina 11 etapas. Jei visgi užlipame ant minus ir praradome pinigų, o gal ir didžiąją dalį, ar tik nedaug dievė visas santaupas, natūralu, kad iškart sakysite, oi ne, investavimas tai ne man, o ir tai visiškai nesąmonė, ten tik turtingiems arba sukčiams. Ne, labai gaila, kad tikrai yra tokių žmonių ir čia galimai galbūt paskatins juos grįžti į tą rinką. Ypatingai, kai jau buvo paskyrę daug laiko taupimui ir sumokėję visas skolas, bet tiesiog norėjo daugiau grąžos, rizikavo ir prarado. Dėl to mūsų paskutinis žingsnis paskatins būtent šiuos žmonės grįžti į rinką ir bendrai kai kuriuos galbūt neiti toliau 5 etapą. Tai 12 etapas yra ne kas kita, kaip 5 etapo sugrįžimas. Taip mes tiesiog kiekvieną mėnesį investuojame į gerai diversifikuotą ETF-ą. Realistiškai geriausias dalykas yra arba nepalikti 5 etapo, arba bet kada iš sekančio etapo jį sugrįžti ir daugiau nekilti į sekančius žingsnius. Lengviausias būdas pasipelnyti iš
rinkos grąžos mums paprastiems investuotojams yra tiesiog naudotis diversifikuotais ETF-ais. Tai tikrai nepavers mus nežmoniškai turtingais per naktį, bet uždirbsime daugiau nei 90% aktyvių investuotojų per sekantį dešimtmetį. Čia labai didelis knygų pavyzdys. Paimkime knygą, kuri rekomenduoja labai praktinius žingsnius. Jeigu neteko skaityti, labai parekomenduosiu. Čia paprasta idėja, gal tai paprastai paaiškinus, kodėl vertėtų investuoti į indeksinius fondus ir kodėl neverta švaistyti laiko su kitais pasirinkimais, jeigu jūsų tikslas yra uždirbti daugiausiai per ilgą laikotarpį. Gerai, pasižiūrėkim, kaip ta praktinė sesija atrodo, nes šita knyga pasakoja labiausiai apie S&P 500. S&P 500, kaip žinote, galite pasiekti per VUA ETF ir aš turiu vieną praktinį eksperimentą, su kuriuo noriu pasidalinti, nes jam suėjo 1.5 metų. Tai jeigu atsidarau savo Freedom'o sąskaitą, čia mano pagrindinis portfelis, bet paraleliai turiu S&P 500 portfelį, kuris yra 3600. Nukeliaujam į jį ir labai greitai truputį pasidalinsiu informacijos. Tai nuėjus į profilį, galite labai paprastai matyti, tai vėl yra 50 subscriberių, kurie žino, kad tiesiog kiekvieną mėnesį perku tą patį S&P 500. Nukeliaujus žemyn, mes matome, kad graža šiuo metu labai draugiška, ypač jeigu mes paimam tą labai ilgą laikotarpį, tai mes kalbam apie 18 mėnesių, kur aš investavau pačioje pradžioje 1000 eurų ir tada per mėnesį, kiekvieną mėnesį tiesiog pildžiausi po 100 eurų. Tai reiškia, kiekvieną mėnesį be klaidų nusipirkau po ten vieną ETF vienetą, kai kuriais atvejais ten išėjo gal du. Tai vėl, jeigu naisite į sandorius, galite matyti visą informaciją su pirkimais pardavimais, kaip tas pats pavyzdys veikia. Nu ir visa dabartinė graža yra $550 pliuso vien iš paprasčiausio S&P 500. Jūs galite matyti, kad bus laikų, kada jis tikrai nukris. 35% čia. 40% realiai nuo aukštų. Čia pandemijos minusas, kuris buvo apie 30% minusas. Bet jeigu mes periodiškai ilgą laikotarpį investuojam, nu, tai čia vienas paprasčiausių variantų. O tas investavimas veikia labai paprastai. Mes suvedam VUAA. Man tik reiktų į dolerius išsiversti, nes dabar man ros tik $50 sąskaitoj. Čia suvesite rinkos vertę, už kiek norit nusipirti. Nu, tai 92,7 dabartinė kaina. Vienetų kiekis, 1, 2 ar 3 pavedimo nustatymas įsitikina, kad nėra maržų. Paspaudžiat patvirtinti, ačiū viso gero, jūs esate akcininkai. Taigi, labai ačiū, kad žiūrėjote šį video, tikiuosi jis jums patiko, iki susitikimo kitame video.